Tai Viktorai, esam, kaip suprantu, turbūt anais laikais prabangiausiam Mažeikių kvartalė, ar ne, kur kiek teko girdėti, kad čia vadinasi naftininkų kvartalas. Nu, galima sakyti taip, kad prabangiausiam aš nepasakyčiau dabar. Nu, bet tuo metu. Ai, tuo metu taip. Daugiau nei prieš 20 metų. Jo. Tuo metu taip, buvo prabangiausias toksai, praktiškai, kadangi čia gyveno, gyvena aš dabar nežinau, tikriausiai jau nebegyvena. Aukštieji tie, kaip sakant, administracijos vadovai. Mažeikių naftos. Mažeikių naftos, jo, vadovai. Tai čia ir Kiesus gyveno. Ir Kiesus gyvena. Ir Paleičikas. Ne, Paleičiko čia nebuvo. Ne? Čia Paleičiko ne. Visi vadovai praktiškai čia buvo gyveno. Tai čia specialiai jiems buvo sukurta kažkaip čia? Ne, čia paprasčiausiai gal patiko ta vieta prie miško, atokiau nuo miesto, todėl jie ir čia ir įsikūrė. Kaip čia vadinasi tas kvartalas ar gatvė? Čia Valstiečių gatvė. Valstiečių gatvė, jau čia toksai tupikas buvo, mažas judėjimas, kaip gamta praktiškai, nu tai tokia vieta ir buvo pasirinkta jų. Nu kaip Vilniui Turniškės. Nu, galima sakyti taip. Čia skonio reikalas praktiškai jau. O kas dabar, dar čia gyvena kažkas iš tų turtingųjų Mažeikių? Žinokit, negaliu pasakyti, kadangi aš atitolau nuo tų reikalų, aš turiu tos informacijos tokios neturiu. Nebeturiu tokios informacijos. O šiaip namai patys kainuoja, šiandien dienai nekilnojamas turtas. Pavyzdžiui, Mažeikiuose brangu, nebrangu, nesidomėjot? Kiek tokie namai? Mažeikiuose praktiškai viskas brangu yra, aš nežinau, kodėl taip yra. Kartais būdavo, kada benzinas nuvažiuoja į kitą miestą, ten pigesnis benzinas negu Mažeikiuose. Daiktai visokie, dantistai, protezistai brangiau, kainos aukščiausias. Gal dėl to, kad mąsto, kad čia visi turtuoliai? Aš nežinau, čia gal toks mąstymas lygiai iš senų laikų, kad kas dirba naftoje, tas uždirba pinigų, ir daugiau gali išleisti. Tai ir gali savo daugiau leisti. Bet taip nėra čia. O pareigūnai, pavyzdžiui, jūsų darbo metais čia važiuodavot, galbūt sėdėdavot pasaluose, kratas, atlikinėję šitam kvartale? Nu ne, čia kai buvo Kiesaus žūtis, kai tada, kad žuvo Kiesus, kada buvo nužudytas, tais laikais, tai čia būdavo sekama žiūrima, gal kad praktiškai specialios tarnybos taip buvo. Čia buvo. Priežiūra vykdė, jo. Privažiavusios į Mažeikius. Taip, specialios tarnybos vykdė priežiūrą, kadangi buvo ta baudžiamoji byla dėl Kiesų nužudymo. Rezonansinė byla. Taip, labai ne. Ir todėl visi buvo, visos jėgos mestos buvo ir policijos, kitų specialiųjų tarnybų, neįvardysiu, kurios čia operatyvinės buvo stebėjimas ir taip toliau. Jo, visi buvo suinteresuoti išaiškinti, kuo greičiau tą nusikaltimą. Taip. Kadangi Mykolas Brazauskas buvo tada bičiulis artimas. Artimas bičiulis, taip. Medžiotojai kartu. Jo buvo duota komanda staigiai išaiškinti tą dalyką ir kas ir buvo padaryta. Praktiškai. Ne iki galo, bet buvo padaryta. Daug klausukų liko dar. Tai šiaip gali būti, kad buvo ir nužudytas dėl kažkokių politinių, ne vien turtinių motyvų, ar ne? Ne, matau, kad ne su tuo nelaiku, ne su tuo žmogum buvo tikriausiai. Mano tokia yra informacija, kad ne su tuo žmogum buvo susidėję. Kai nesusidėję, gal kontaktus netos turėjo su tuo žmogum, kadangi ne kartą buvo matytas Vertelka ir naftos įmoniai. Čia spaudoje buvo daug publikacijų. Lankėsi pas buvusią valdžią, tai yra pas Gediminą Kiesų. Ir gal verslo reikalai kokie buvo, turėjo verslo reikalais. Niekas dabar negali pasakyti, tai gali pasakyti amžinatilsis Gediminas Kiesus. Ir šiaip vis tiek, taip miestas susitelkęs, galima sakyti, labai daug turtingų žmonių tikrai gyveno. Įsivaizduoju, ypač po to 90-ųjų, kaip ten visi kas ką pradėjo kombinuoti ir su ta nafta ir tam kitais reikalais. Ir bent jau prisimenant jų istorijas, tai buvo tikrai nemažai įvairiausių tokių tragiškų pavyzdžių. Tai galvoju, kaip tuo metu apskritai jie, kaip sakoma, išgyveno tie turtingieji. Ar jie tarpusavį išsišaudė, išsisprogdino, ar jie tiesiog išvažiavo ir paliko šitą miestą? Nesakyčiau, kad įsisprogdino, mes sakau, sprogdinimų tai nebuvo tokių, kad... Buvo vienas kitas ten, gal ten kerštas buvo kažkoks, tai gal ten kažkas, tai bet... Skolos?
Apie skolas mes duomenų neturėjom. Jeigu tai buvo kažkam tai skolos, tai jos buvo kažkaip tai kitokiu būdu. Jos naikinamos ar gražinamos ar kažkaip, kad taip grinai ateitų ir pasakytų, kad aš esu skoloj ir man grasina tą padaryti toks. Nebuvo. Vienintelis tie, kur pagal skolas, kur buvo prižadėjęs nuvežti naftos produktus kažkur tai į Kauną, atvažiavo tie kauniečiai aiškintis ir patys susprogo tai vienintelis galbūt atvejis buvo. Ir ta byla buvo baigta ir nusiųsta į teismą, aš nežinau tik tais teismo sprendimą. Šiaip tų bylų buvo nemažai dėl tų grasinimų, dėl reketo. Čia turtingesnius iš naftos vadovų, tai nebepamenu pavardės. Bet dažniausiai ten tas nelabai rimti tie nusikaltėliai buvo. Iš jaunimo tokių besikeliančių tarpų rašydavo grasinančius laiškus, padėkit tenai tokį ir tokį pinigų sumą, kitaip susidorosim su šeimos narės, sėdėdavome pasaluose, paprastai sugaudavimas jos, tai būtų bylos baigiamas. Tokių, kad būtų labai rimta, taip. Netgi nepilnamečių tai irgi rašydavo, ten, prisižiūrėdavo tais laikais ten tų. Buvo vienas kits, tai bandyms padegti buvo. Bet liko neišaiškinti tie dalykai, kažkaip tai, sakau, nebuvo tokių serijinių tokių, kad kaip kitose rajonuose, kitose miestuose. Buvo kažkaip tai išvengiama tokių dalykų. Mažeikių nafta pats yra toksai, pavadinkim, kaip ir politinis objektas ir dėl vadovavimo turbūt šitai visai teritorijai aršios kovos visais laikais vyko, ar ne? Jo, politiniam lygmenį taip, vyko kovos, kadangi buvo Kėsus nušalintas, kadangi kažkieno interesai buvo čia praktiškai. Čia mano galva taip yra. Ne tik mano galva, bet ir aukščiausiam lygiai, politiniam lygiai irgi taip šnekama. Ir knygos ne viena yra parašyta apie tą dalyką. Taip kad... Apie Kėsaus kalbat nušalinimą ar nužudimą? Nušalinimą. Nušalinimą nuo pareigų, ar? Taip. Nušalino pareigų, kadangi tikriausiai žmogus nebuvo parankus, kadangi su šituo Kėdainių tos kaip jis buvo, Lubys, jo, su verslininku Lubiu norėjo privatizuoti tą gamyklą, bet kadangi su kažkom tai politiniai interesai kažkieno buvo. Ir buvo nušalintas. Pažinojot asmeniškai Kėsų? Aš pažinojau Kėsų asmeniškai, nelabai, bet pažinojau. Bet esat bendravę, ar ne, gyvai? Taip, esu bendravęs. Darbiniam kažkokiam temam, ar ne? Ir darbiniam temam buvo jisai, kadangi kai dirbau ekonominio nusikaltimo tyrimo tarnyboje, prašėme jo, kad jis mums pagelbėtų ten su technika, ir taip toliau. Buvo sutikęs, jisai sutiko. Ir taip kaip žmogus buvo normalus. Tais laikais buvo labai tokia mada paplitusi ir netgi tradicijos, kad važiuodavo, tarkim, Lietuvos didmiesčių nusikalstami veikėjai į mažesnes miestelius. Tai tarkim, kas į Mažeikius atvažiuodavo tais laikais iš didmiesčių ar kitų miestų, kokie veikėjai jūsų akimis? Ką buvot pastebėję? Kadangi čia naftininkų miestos, tai čia atvažiuodavo dažniausiai ir žinodavom apie tos dalykus. Čia Pinša, čia jau gerai žinomi su Kėsaus byla susiję, šitie tikrai lankydavosi. Tulpiniai. Jau pamenu, jo ten. Taip, tulpiniai. Jo. Princai Šiaulių čia būdavo. Buvo kavinės tokios, kurių dabar jau nebėra. Jie ten pasiausdavo, paskui taip tokių, kad įvykdytų kažkokį tai kriminalinį nusikaltimą nebūdavo, bet jie lankydavosi. Bet minėjot, kad ir kauniečiai net buvo užsukę, ar ne, kažkada? Buvo ir kauniečiai, buvo su mašinų vagystėm surištis.
ne vien automobilį, mes taip įtariam, jie yra nudanginę iš Mažeikių. Kauniškiai ir sprogmenis naudojo, atvažiavo sprogdinti į Mažeikius. Bet jie patys susisprogdino. Blogai padėtos sprogmenis, vienas žuvo, 2 buvo sužeisti tik kauniškiai. Prie būtų durų ir dar ne prie tų durų, kur planavo padėti, apsiriko. Jaunuoliai tokių. Tai tokie bukiausi nusikaltėliai Lietuvoje atvažiavo. Jo, kažkaip jiems ten susisuka, o kitas sprogmenį, kaip jie tie patys iš tų pačių kauniečių, kadangi buvo po Fort Sierra padėti kažkur tai, kai jo nerastų keli, jeigu būtų sustabdus policija, tai nutraukė kojas, rankas į tą, žodžiu, viduj mašinos sprogmuo. Mes tai įtarėm, kad ten buvo kažkoks galbūt savadirbis ar kažkas tai toks sprogmuo. Bet jį ten kažkokiu tai būdu nemokšiškai paėmė ar nemokšiškai užkliudė kažkur, kad jam sprogo. Vienintelis iš tos mašinos liko gyvas, kuris gulėjo kažkokiu tai būdu nukrito už užpakalinių sėdynių. Jį ten kažkaip tai, kontūzija, bet jisai gyvas turėtų būti. Galbūt yra jūsų prisimanimuose likę kažkokių tai nusikaltimų, kuriems šiandien kelia ir šypseną, ir kažką tokio, kad nebūtų vien tik tai kažkaip liūdna. Galbūt kokius, kaip kalbėjom, bukiausius nusikaltėlius, nes tas toksai, vienas įdomesnių atvejų, kad atvažiavo sprogdinti net iš Kauno ir patys susisprogdino. Tai galbūt kažką panašaus tokio dar esate girdėję ar patyrę per savo darbo metus? Šitą man tai neteko čia Mažeikių rajone dirbant, bet dirbant kitam rajone teko, kad apiplėši parduotuvę jaunuolis, išeina, nebegali išeiti, tvora užkalta. Tai buvo tragedija. Nebrod išėjimą. Išėjau dar, tuo metu būdavo tos skrybelės tokios uždėjus, skrybelė ant galvos, iš kur, kad nebegaliu išeiti per tvorą, tvoro skylė užkaltas. O ta moteris, kuri užkalė, aš nežinau, gal dar gyva yra, gal apylinkės inspektoriaus žmona. Ar yra pareigūnų, buvusių jūsų kolegų, kurie pralobo galbūt ne visai teisėtais būdais ir tapo vėliau verslininkais, kažkokiais visuomenininkais? Kad pralobtų ne, kad bandė pralobti. Kad ir mane šitą pastoviai bandydavo papirkti. Kadangi man aptarnavimo zona buvo Bugenio geležinkelis stotis, plus dar lietė kažkiek tai ir naftos įmonės jo, tai bandyta buvo, taip. Bandyta buvo, net bandyta buvo įrašyti mano pokalbį su jais. Kadangi aš tą visą tą dalyką, kai jie man, kaip sakant, duodu suprasti, kad jie nori su manim susitikti, aš praneždavau iškart policijos komisariatą, sakai, eik ir šnekėk su jais. Aš eidavau, šnekėdavau, ten kažką tai pritardavau kažkur, tai jiems, suprantate, tą visą aš praneždavau komisariatui. Ir jie visi, komisaras, mano pavaduotojas kriminaliniai policijos komisaras žinodavo apie mano tą dalyką. Paskui, kai tyrėm rezonansinius nusikaltimus, vagystės iš sąstatų, čia pastovi, čia ne tik Mažeikiuose būdavo, po visą Lietuvą tokia buvo šita, jau kanistros baigėsi, kadangi apsauga buvo sutvarkyta naftoj ir visur, tai tada prasidėjo vagystės iš sąstatų, sabdydavo sąstatus, iš sąstatų benziną vogdavo. Ir bandė mane įkalbėti, kad, pavyzdžiui, kad aš tarpininkaučiau, grupės narys pasidaryčiau, bet ne. O buvo konkretus pasiūlymai, konkrečios sumos? Jo, iš princų, Šiaulių. Buvo atvažiavę, net mane išsikvietė iš kabinetą, nors pas mane kabinete sėdėjo komisaras mano, aš išėjau, mane įsikvietė pasišnekėjo, patapšnojo per petį, aš parėjau, sakau, pasiūlymą gavom dalyvauti grupuotėj. O buvo kalba apie... Aš pasiunčiau juos toliau ir pasibaigė. Buvo kalba apie kažkokius konkrečius skaičius, kiek siūlė pinigų? Ne, nebuvo.
Bet sakot, mes tavęs nenubausim. Tai yra nenuskriausim. Taip. Nu, kad pastoviai būtų pas juos, vienu žodžiu, tas kanalas. Bet aš sakau, ne. Taip negali būti, kadangi sutiksi, pririš tave ir pasibaigia tavo karjera, pasibaigia tavo spakainas gyvenimas. Sakau, ne. O šiaip, jūsų akimis, galit pasakyti, kad galbūt tie veikėjai, kurie buvo tikrai ir nusikaltėliai, ir linkę nusikalst, šiandien matot jūs juos per televiziją, galbūt jie yra tarp kažkokių žinomų turtingų verslininkų, politikų, valdininkų, nebūtinai Mažeikiuose, galbūt ir kitose regionuose. Ne, man neteko. Neteko pastebėti mūsų tie, su kuriais mums teko susidurti. Nebūtinai už kriminalinius tos... Daug kas sėdo į kalėjimą, daug kas išvyko į užsienį. Irgi... Kaip ir dingiai. Dingiai iš horizonto. Į politiką tai vienintelis toks, žinau, kad mačiau per televiziją, buvo kažkoks per sausio 13 įvykius. Paprasčiausiai, matomai, operatoriai papuolė po ranka, teistas buvo kelis kartus už mašinis nuvarimus. Kaip? Už mašinis nuvarimus. Kaip Marytė įvadino. Senamiestį, kur gyveno. Jo. Jisai daug kartų buvo teistas. Ir toks aktyvus, kabutėse aktyvus patriotas, su juo į žvalgybą, tai tikrai neįčiau niekada. Tais laikais... Kiek jis pavogdavo, tiek jisai užsiraudavo kažkur. Nuvažiavo į Jelgavą, suvoktų mašiną, kriminalistui norėjo parduoti. Už kalnieriaus paims ir... Sugebėjo vienintelį, kad sugebėjo į Jelgavą nuvažiuoti. Iš Mažeikių pavogęs automobilį. Sakot, tais laikais kas buvo? Tais laikais išriškėjo daug tokių linkusių tų nusikalsti, tokių, kurie per tą nepriklausomybės paskelbimą pasidarė patys didžiausi patriotai. Jisai, žiūrėk, vėliavą iškėlęs šaukė už laisvą Lietuvą, o kitą ranką jau, žiūrėk, kam nors iki šiandien lenda. Tokių buvo daug. Švarstas kūrių, kitaip tariant. Jo. Ir paskui, kad jau čia buvo tokių atvejų, dar čia iš milicija, paskui policija čia formavo viskį, tai ėjo šaukė, tai aš sėdėjau už tai, kad jūs mane pasodinot. Milicija mane pasodinot, o tai vadinasi, tais sakant, sovietiniais laikais, tai eiti vogti galėjo eiti. Jie norėjo pateikti tai, kad aš einu plėšiu parduotuvę ir už tai kovoju už laisvą Lietuvą. Tipo, tokių buvo daug. Bet aš kaip suprantu, tai visi to laikmečio, ar ne, milijonieriai, tie turtuoliai, arba jų artimieji, jie kažkaip su laiku išvažiavo, paliko Mažeikius. Persikėlė į Vilnių, į užsienį. Kadangi naftos įmonė buvo valstybinė įmonė, ir kai vyko privatizavimas, daug, kaip sakant, šitų torto gabaliukų buvo išdalinti ir nebeliko. Kaip maitintis praktiškai. Taip. Ir kai Orlen atėjo, tai iš visą. Tai todėl kitos įmonės išvažiavo į kitus miestus, pavyzdžiui, Klaipėdą, patraukliai pasidarė, verslui aš turiu menį. Taip, kad Mažeikiai liko be verslininkų, didžiųjų tų buvusių verslininkų, tų metų verslininkų. Visi įsilakstė kažkur savo, kitaip tariant. Taip. Pasakysiu tik tiek, kad, kaip jūs minėjot, kad milijonieriai, tokie milijonieriai, kad pirmas milijonas laikai yra juodas milijonas, paskui legalizuoja, tampa milijonieriais. Gerbėmi žmonės pasidarė. Ir paskui ateina antras ir trečias milijonas, jeigu gyveni su galva. Taip. Jei tikrai gerai administruoja savo finansus, finansinį raštingumą turi gerą, tai tada taip, tu būsi sėkmingas verslininkas. Taip. Tai vat. Bet dėja ne kiekvienam taip lemta. Ne. Čia tikrai būti sėkmingų verslininkų, tai yra gerą talentą turi turėti. Taip, ir laimę, kaip sakoma. Ir laimę, jo. O laimės kalvis kas yra pats žmogus?
Mažeikiai ir futbolo klubas Romar, tai toksai, kaip ir galima sakyti, savotiškas bendras atrodo vardiklis. Vat papasakokit, kas tai buvo, galbūt ne visai apie futbolą suvokiantiems ir tos laikus prisimenantiems žmonėms. Kas tai buvo per komandą, per laikmetis. Norit sugrąžinti mane į tą stebuklingą praeitį, jo? Buvot kapitonas, sakėt, ar ne? Jo, buvo. Tai dabar ką, kitais metais švęsim to stebuklingo sezono 30-metį. Žiauriai greit praėjo laiką. Neėjau pas Romą tuo metu į jo firmą, sakykime, prašyti, kad jisai taptų Mažeikių futbolo rėmėjų. Tai pas Romą Marcinkevičių, ar ne? Taip. Ten buvęs vartininkas Kęstutis Kunžla ir tuometinis treneris Saulius Vertas. Ir jie taip gražiai sudėrėjo, kad ne iš dalies remti komandą, o imti visą komandą ant pilno rėmimo ir prašau, kas išėjo. O išėjo kas? O išėjo čempioniškas sezonas, sakykime. Gaila, kad tie sezonai 3, sakykime, buvo pralėkė labai greitai. Tai jeigu paimt pirmąjį 92-93 metų sezoną, tai na ką, jam atstovavo daugelis mažeikiečių, praktiškai mažeikiečių. Tačiau jau jie atstovavo visiškai kitokiam sąlygom. Aprangytas, autobusėlis. Nu taip, čia mes kalbėjom, kad tuo metu buvo labai toks superinis aprūpinimas, ar ne? Kad ir gerbūvių buvo rūpinamisi žaidėjų, bet ir kažkoks buvo labai ekskliuzyvinis autobusas, su kuriuo jūs važinėdavote į varžybas, kur netgi tuomet neturėjo Žalgirio futbolininkai. Tai atsirado, kiek pamenu, 93-94 metų sezono antroji daly. Tai pradžioj antrų gyvavimo metų laikotarpiu nieks negalvoja, kad čia mes taip iššausim. Tai komanda tik tai komplektavosi, sakykime, iš to regiono mūsų, kas čia Šiauliai, Telšiai, Plungė, Klaipėda, Mažeikiai. Ir tokia chebra susirinko iš tikrųjų, galbūt negramatiškų lietuviškų terminų tariant, grajokai tikri. Jo, ir žingsnis po žingsnio, taip mes vienas rungtynės laimėjom, antras, trečias, ketvirtas, auga apetitas ir administracija pamatė, kad iš tikrųjų mes kažką tai galim, dar atvažiavo pastiprinimas ir po pirmo rato mes pabaigėm pirmą dalį pirmoji vietai, tai turbūt po to ir atsirado tie ambicingi planai iš tikrųjų, kad galim tapti čempionais. Ir tada pasirodė ir tas įspūdingas autobusas, Mercedesas, skirtas nepaprastam keleivių vežimui, o tikrai futbolo komandai. Tai taip viskas susikomplektavo, kad kaip tais laikais tarybiniais, kaip tikroji meistrų komandai, Žalgirio ir Atlanto. Ir žaidėjai surenka iš namų autobusas, nuveža į treniruotes, po treniruočių pietus. Į antrą treniruotę važiuojam administracija, daktaras, prieš varžybas išvažiuojam į Plinkšį profilaktoriumą, ruoštis rungtynėm, tikrai vien tik rungtynėm, video peržiūros ir panašiai. Tai tie žaidėjai mūsų, kurie nebuvo ragavę tos meistrų komandos duonos, tai iš tikrųjų jautės kaip toj komandai, kuri siekia aukštų rezultatų. Tai iš tikrųjų milžiniški resursai faktiškai buvo mesti, ar ne? Visą... Aš taip galvoju. Mes kaip žaidėjai turbūt neskaičiavom tų resursų. O kokios žaidėjų, tarkim, sviravo honorarai mėnesiniai? Atlyginimas, kaip čia pavadinti? Nežinau, neetiška kalbėti, bet, plius minus tiems laikams. Aš negaliu įvardinti, tiesiog sakau, neetiška turbūt. $100 tais laikais iš tikrųjų buvo, tačiau tikrai ne $100 mes gaudom. Į dieną ar... Ne. Aš tik tai taip sakau, kad aš nežinau kitų savo komandos draugų ten, sakykime, atlyginimo ir net neklausinėjom, mes jų viens kito. Tačiau aš kaip pavyzdį sakau, kad
Nu, bet neskurdo žaidėjai. Tuo laikmečiu $100 iš tikrųjų buvo pinigai. Taip. Bet tikrai gaudavom daugiau negu $100. Nu, sakykim taip, jeigu tenkina mano atsakymas. Mažeikiai daugelis asocijuojasi kaip su tais turtingaisiais įvairiausiais naftininkais. Kaip ir kalbėjom, naftininkų beveik miestas, toks centras Lietuvos. O sakykit, kas jums žinoma arba kas buvo jums girdėta apie tokį Romą Marcinkevičių, kuris buvo netgi futbolo komandos Romar savininkas, prezidentas, rėmėjas. Ar jis buvo pakliuvęs jūsų akiratį? Pagal kriminalinius tokius linijas jisai mums nebuvo. Apie jį buvo čia sklandė visokių garsų, kad jį tenai rėmė Rygos mafija, ten Rygos žydai rėmė, suprantat. Bet jis vykdė savo kažkokius tai biznį, turėjo autoparką, sunkvežimių, ką jis vežė, mums buvo kol kas ir tuo metu nebuvo žinoma. Ir matomai tuo metu kažką tai uždirbo, kad išlaikė futbolo Romar pavadinęs savo vardu ir pavardę pavadinimu futbolo komanda Mažeikiuose. Darė miesto šventės? Darė šventės, rungtynės organizuodavo čia. Vykdavo Mažeikiuose, žodžiu, negalim pasakyti, kad jisai mums kažkokią tai pagadą darydavo. Įsivaizduoju, kad kitiems labai atrodėt taip stipriai, ar ne, visą kitą ir konkurencingai. O kaip stebėjo, tarkim, kitų miestų futbolo komandos tokią sėkmę, pasiekimą, su tokio finansavimą? Pavydžiai, kreivai, kenkia? Nežinau, nes sunku pasakyti dabar, kaip kitos komandos į tai žiūrėjo. Jeigu pirmajam sezone 93-94 metų, tai pagrindinis mūsų priešininkas be abejo buvo Žalgiris. Treneriai, štabas visas, tai ten, sakykime, ta visa kalbė tokia Žalgirio, tai išliko su tuo meistriškumu, pasirengimu, tai galbūt netgi mes buvom kaip surprizas jam, sakykime, toks. Tai vien trenerio Benjamino Zelkevičiaus vardas, ką reiškia. Bet jūsų sėkmė turbūt irgi daug priklausė nuo trenerio. Na jo, bet aš taip galvoju, ne vien tik tai nuo trenerio, be abejo, ir motivacija. Bet kokioje sferai, kultūrą, sportą paimkim, ar dar kažką, tai ta, sakykime, motivacija tai pagrindinis variklis, o tas entuziazmas, tai kiek jis tas entuziazmas gali vežti. Man entuziazmas tai toksai dabartiniu jau laiku. Anksčiau tai visi, kai jaunesni buvom, tai entuziazmas veža. Dabar man entuziazmas toks tikrai neilgalaikio produkto projektas. Tai jis man toks greit gendantis. O jūsų treneris kas tuo metu buvo? Romaro? Mūsų treneris buvo jau šiuo metu amžinatelis Fiodoras Finkelis, klaipėdietis. Antras treneris buvo mažikėtis Saulius Vertelis. Sakėt, kad jau 3 atrodo išėjo, ar ne? Šito pasaulio. Tai pirmasis išėjo jau po viso Romaro, sakykime, žlugimo. Tai dabar nepamenu kelintais metais, ar 2000-aisiais Saulius Vilčiauskas. Po to treneris Fiodoras Finkelis ir prieš porą metų mus paliko vartininkas Darius Dilda. Jeigu iš tų čempioniškų metų, tai, sakykime, tašką nuėjom. Mes su Žalgiriu iki pačių paskutinių rungtynių. Mes žaidėm Klaipėdoj su Sirijum. Žalgiris dabar nepamenu su ko. Bet tos rungtynės psichologiškai ir dar visais įmanomais tais dalykais, kurie galėtų dar būti gyvenime, tai jos buvo žiauriai sunkios. Aš nežinau, ar mes gerai miegojom ar ką, tai tikrai nebuvom ramus kaip belgai, sakykime. Tačiau po to, kai mes jau atvažiavom į stadioną ir tai ta visa atmosfera tokia kaip namuose.
ir tie lėktuvai skraido, ir parašiutininkai leidžiasi, ir mažikiečiai žiūrovai su Romaro kepurėlėm. Ir po to jau, kai sužinai, kiek tų autobusų, galybė, kiek ten, sakykime, įmonių tiesiog atleido nuo darbo, ar pačios išpirko ten tos autobus, kiek jų važiavo į tą Klaipėdą, tai sunku apsakyti. Jo, iš tikrųjų gero lygio rungtynės. Priešininkai irgi Sirijus nusiteikia taip tam rimtam tokiam žaidimui ir mums niekaip sunkiai labai sekis pralaužti tos ledus ir galų gale mūsų golamušis Vidas Dančenka pelnė įvartį, tai mes tiesiog, aš nežinau, ten sukritom jį ir kaip mes jo ten nesulaužėm, tai tokia euforija tuo metu iš tikrųjų stebuklinga. Na, jinai man asmeniškai įsimins ir tuo, kad aš nepamenu kelintą minutę, antro kėlinio aš nerealizavau 11 metrų baudinio. Tai savijauta tuo metu žiauri. Ir dar baigiantis rungtynėm, amžinatilsį Dilda ištraukė klaipėdiečių smūgiuotą tokį kamuolį, kur po to, kai aš pagalvoju, jeigu tai būtų buvęs išlyginamasis įvartis ir mes nebūtumėm įmušę, tai man toksai apima tokia baimės jausmas toksai. Ir tai biški trukdė man asmeniškai džiaugtis, bet po to viskas tvarkojo, kaip sakant. Po to jau, kai nuėdėjus teisėjo švilpukai į aikštę pabiro šeimos nariai, draugai, draugų draugai ir tie mažikiečiai, tai jau toks, nežinau, tokia euforija turbūt, ne vien tai galbūt pas sportininkus, šiai žmonės turėtų būti turbūt toje emociniai terpiai pajaus tą, kad, ten vyra, wow, neįmanoma apsakyti. Be abejo, visokiausių tų prisiminimų, kad po to po rungtynių Aro vyrai dar pavaišino visus, daugelį tiksliau, bananais. Kodėl? Išvelgdami tai kažkokius tai ten procesus, kurie galbūt trukdė viešai tvarkai ir panašiai. Čia toks įvykis nemalonus iš tikrųjų Lietuvos futbole, bet tai čia, aš manau, tuo metu neužgožė to mūsų čempioniško šventimo. Tai kaip sakoma, kaip iš sporto pusės, tai Mažeikius turbūt bene labiausiai ir garsino, ar ne, Romarą? Aš nežinau, negaliu teikti jo. Bet jeigu tokie dalykai. Praktiškai, darbas, tai namai, aikštė, varžybos ir panašiai, pasikeiti rūbus ir vėl to aikštai. Ten kokie ten kultūriniai renginiai ar dar kažką, aš negaliu dabar pasakyti. Bet jeigu tuo metu futbolas buvo numeris 1 Mažeikiuose, tai čia tik tai futbolai ir Mažeikiam. Geriau nuo to turbūt. Komandos savininkas, ar ne, Romas Marcinkevičius ten buvo visaip vertinamas. Ir dviejopai, ir trijopai, visokių tokių atgarsių. Yra buvę ir viešoje erdvėje, ir ne viešoje. Ar artimai jūs pažinojate jį? Kai aš buvau jaunuolis, tai mes, sakykime, gyvenom namas prieš namą. Tačiau aš buvau už jį 4 metais jaunesnis ir, sakykime, jokie ten, sakykime, jaunimo reikalai mane su juo nesusiję. Mane susiję labiau artimiau, kai jisai tapo mūsų komandos prezidentų, rėmėjų ir sakykime, tai bosu, o žaidėjas ir kapitonas. Tai šitoj vietoje aš apie Romą absoliučiai negaliu pasakyti nei vieną blogą žodžio. Tai jisai turbūt jis patikėjo tuo projektu, kad iš tikrųjų galima padaryti Mažeikiuose šventę, kad galima nustebinti žmonės, surinkti visą bendruomenę, surinkti tokią chebrą, kuri iš tikrųjų žaistų. Jisai pats mažeikiškis buvo, ne? Taip, jisai mažeikietis. Tai jis susirgo ir manau, jis net pats negalvoja, kiek yra sakęs, kad iš tikrųjų tas projektas įsivystusi tokį dalyką, kad sunku bus sustoti jo ir reikia vystytis, kažką daryti, gerinti sąlygas, žiūrėti dar geresnių žaidėjų. Tai viena iš ambicijų buvo tokia, kad mes po čempioniško to sezono, sakykime, Romas po čempioniško sezono įsigijo tą stadioną ir jau buvo paruošęs naują stadiono projektą, kurį iš tikrųjų mes matėm. Mes visi matėm tą stadiono projektą. Čia Mažeikiuose buvo? Taip.
Pas jį firmai tas. Nu, tai, o šiaip kaip apie žmogų, aš galiu pasakyti vien tik tai gerą, kadangi nebuvo jokių ten, sakykime, atlyginimų pradelsimų ar ten kažkokių melavimų, kad jeigu šiandien premija tokia, tai rytoj kitokia, kad dėl kažkokių priežasčių jos nebus ar ką. Viskas fantastiškai buvo vykdoma ir tiesiog visi žaidėjai tuo tikėjo. Jisai kartu su visais dalyvavo rūbiniai, kartais netgi su mumis pašvesdavo. Ir mes buvom jauni iš tikrųjų ir mes audringai tą darydavom, nėra jokių paslapčių, tačiau artėjant rungtynių mes surimtėdavom ir žinodom, kokios profesijos atstovai esam ir tiesiog vėl eidom į aikštę ir žinodom, dėl ko mes kaunamės. O jūs pats galbūt buvęs futbolistas ar ne, kad tokią aistrą turėjo futbolą? Ne. Tiesiog turėjo pinigų ir, kaip sakoma, realizavo. Aš manau, kad tai. O paskui, kada jis išvažiavo iš Lietuvos, pasibaigė ir tie romarai nutrūko, nebebuvo finansavimo, visa ta komanda išsiskirstė, vieni vienur, kiti kitur, o dabar turbūt visi žino, kad jisai buvo nupirkęs kažkokius tai dvarus ten Amerike, iš jo perpirko liktai Tysonas, tas boksininkas. Nu, kažkas tai tokio, aš ten. Va. O čia paliko Lietuvoje, kiek yra žinoma, jis paliko bankams skoloj daug buvo kažkas. Nes paskutiniu metu liktai buvo jisai apgautas bevežant tą naftą, nesumokėjo ir susidarė skolos didelės. Gauta dėl tai. Teko girdėti, kad vėliau jis išvyko į Jungtinės Amerikos valstijas, nes neva tai jam čia prasidėjo kažkokios problemos, kažkokie nesutarimai ar su teisėsauga, ar su kažkokiom valdiškom instancijom. Kaip va, čia taip atsitiko ir kaip jam galbūt... Aš tikrai negaliu, būdamas žaidėjas, dabartinis treneris ar dar kažką vertinti. Kaip jūs reagavote tada, kaip jisai išvyko? Be abejo, mes taip, nepasakys, kad nustebė, be abejo visi nusiminę, ne tik žaidėjai, visa Mažeikių visuomenė nusiminus, kad ištiko tokios bėdos žmogų. Kokios tos bėdos iš tikrųjų jisai turbūt pats gali atsakyti, aš net nenoriu čia spėlioti, kokios tos tikros bėdos. Tačiau švęsdami savo čempionišką sezoną 20-metį, mes tai darėm, susirinkom daug žaidėjų, mes 3 kartus buvom susirinkę, ketvirtas mūsų laukia kitais metais susitikimas, kai mes švęsim tą 30 metų jubiliejų, kai tapom čempionais, mes bendraujam, tai kai buvo 20 metų, mes buvom Plinkšių profilaktoriume, šventėm, gausiai susirinkę, tai mes per dar tuo metu tokia Skype programėlė buvo, tai mes kalbėjom, jisai buvo Amerikoje, tai jisai absoliučiai visus išvardino, kad tai ten, sakykime, Tomas Žiukas, ar ten Arūnas Šuikas, Saulius Mikalajūnas ir praktiškai absoliučiai visas žmonas irgi išvardino, kieno tai žmona ir panašiai. Tai tuo metu jisai visiems mums pasakė, kad jis nei trupučio nesigaili, kur investavo savo pinigus ir jeigu kada nors būtų tokia galimybė, jis padarytų dar kartą. Bet į Lietuvą grįžti neketina? Aš tikrai, mes neklausinėjom tokių dalykų, iš tikrųjų mes tiesiog mus vežė tą emociją, kad mes turim galimybę po tiek metų pakalbėti su juo ir galim suteikti jam tą galimybę. Mes jam dėkojam tiesiog už tai, kad jisai mumis subūrė ir mes likščioliai, sakykime, tai galbūt kitais metais bandysit pasikviesti? Mes būtinai tą padarysim, reiks ieškoti kontaktų ir taip toliau, bet kad mes rinksimės į tą tokią džiugų paminėjimą šventinį, tai tikrai. Čia Mažeikiuose planuojamas, ar ne? Be abejo. Nežinau, ant kiek jisai gausis viešas, tačiau mes paušim.
Supratau. Tai aš kaip suprantu, tais laikais buvot jūs absoliučios žvaigždės Mažeikiuose ir dar minėjot, kad liktais rinktinėje, ar ne, žaidėt? Papasakokit apie tos laikus. Kaip tas buvo žvaigždžių gyvenimas? Gatvėje šaukė, kvietė prisijungti kompanijas, kaip visą tai atrodė? Nu, nėra kas slėpti, iš tikrųjų mumis kvietė ir mes būdom, ir žaidom į restoraną, ir to ten per daug nesigėdindavom ar panašiai ten. Nu, tokie tie trumpalaikiai sužibėjimai visuomeniai įvykdavo, bet kaip aš jau minėjau prieš tai, kad, nu, iš tikrųjų, tai būdavo, nu, reikėdavo kažkur išlieti emociją tą, bet po to mes, kaip sakiau, surimtėdavom tam visam procesą. O žvaigždės, nu, toks dalykas, jo, sužibi, užgesti ir panašiai. O jeigu yra dar kas tas žvaigždės iš artimųjų rato savo laiku užgesina, tai tik į naudą, turbūt mums visiems. Na, bet, nu, nenoriu, jo. Tuo metu komandai iš mūsų buvo beveik, turbūt, taip reikėtų pasakyti, 5 žaidėjai, kurie žaidėm nacionaliniai futbolo rinktiniai. Tai Saulius Mikalajūnas, Arūnas Šuika, Rolandas Vaineikis, Raimondas Žūtautas, aš ir jau vien tai, kad mes jau buvom to lygio ir pajėgumo žaidėjai, tai mūsų, sakykime, klubui nešė didžiulę naudą. Bet Romaras, manau, Romar komanda davė impulsą ir kitom Lietuvos komandom, tai būtent Inkarui Grifui, Žalgiris jau juo labiau, kad buvo suformuota gerai komanda, vėliau Šiaulių Karedai, kad iš tikrųjų tos lėšos, kurios buvo investuojamas į futbolą, žaidėjai paieška ir taip toliau, nu vis tiek, nenori duoda kokybę. Mes toli nepabėgam ir nuo šių laikų ar nuo pasaulinio lygio komandų. Tai atimkim iš Madrido Realo ar Barcelonos keletą šimtų milijonų ir aš nežinau, kokią lygį ten komandos paliks po kažkiek tai laiko. Nu, aš tiesiog taip, nu, tai visur reikalingos lėšos, visur reikalingi pinigai. Kaip pragyvenot tą laikotarpį, kaip iš tikrųjų Romas savininkas Marcinkevičius išvyko į Jungtinės Amerikos valstijas ir jums faktiškai baigėsi tos finansinės injekcijos? Visi skirtingai. Visi skirstė tiesiog? Skirtingai. Aš papuoliau į autoavariją jo ir po pusmečio reikėjo traukti savo trenerio diplomą ir į trenerių dirbti. Kas išvažiavo į Karedą, kas išvažiavo į Daniją, kas į Kauną ir čia tiesiog, nu, futbolininkų toks gyvenimas. Čia sužlugo viskas. Absoliučiai sužlugo, kadangi iš apačios nieko neturėjom, tai čia vienu metu, sakykime, buvo ilgalaikė stagnacija, kadangi neturėjome jokių vaikų futbolo grupių, o apie finansavimą kažkokį iš viso sunku kalbėti. Mane nustebino, kad iš tikrųjų kadaise pastatas, kuris jam priklausė, tai yra dabartinis Mažeikių policijos pastatas, ar ne? Čia toks įdomus sutapimas. Nu, perėmė bankas už skolas. Tas pastatas, jo istorija tokia, kadangi statėsi savo laiku naftos perdirbimo įmonė. Ir čia buvo Akmenės statybos valdyba, šitas pastatas, kur dabar yra komisariatas naujai atstatytas. Senasis komisariatas, ten Čiurlionio gatvė Mažeikiuose, jis buvo grąžintas netuometiniams, bet čia savininkams, Januliai buvo savininkai. Ten buvo istorija tokia, kad tas pastatas susidėjo, senasis komisariatas, susidėjo iš 2 dalių. Ten buvo ūkinių prekių parduotuvė ir gyvenamasis namas.
Po to tarybiniais laikais buvo jisai rekvizuotas ir padaryta milicija ir saugumo komitetas buvo KGB tenai. O atėjus privatizacijai atsijėmė tą pastatą Janulio, to, kur aš nežinau, jo tolimesnio likimo, anūkai iš Vilniaus. Po to jau čia valdžia nupirko šitą Akmenės statybos valdybą iš Poromaro jau čia. Jau Marcinkevičiaus buvo tas statybos valdyba nupirkta Marcinkevičiaus o po to iš to Marcinkevičiaus perpirka mūsų vidaus reikalų sistema. Dabar pastatytas, perstatytas, čia yra į sąlygos geresnės negu senajam, kad buvo. Senajam buvo labai mažas patalpas. Savininkai atsirado dabar, nieko nedarė ir baigė sugriūti senas pastatas. Geroj vietoj, centre, bet kaip du savininkai, niekas nepasidalė, niekas nedaro ir langai užkalti. Jiems rūpėjo, kaip tą pastatą tiems anūkams prastumti. Kol čia komisariatas nepersikėlė čia į naujas patalpas, kol jas čia nepastatė, tol kiek man žinoma, mokėjo nuomą patalpų ir tol jisai buvo reikalingas jiem. O toliau užmūrė langus, pavogė, kas galima pavogti, visus metalinius daiktus, ir ten dabar yra iš kitos pusės yra įsteigta būstai, o pagrindinis pastatas jis paliktas likimo valiai. Tai sakot stagnacija, ar ne? Tai kiek truko ta stagnacija ir kaip dabar, vadinkim, dabartinė situacija tada yra? Nu ne, tai negali sakyti, kad 2012 metais komanda vėl buvo sugrįžus porai metų į aukščiausią lygą. Prieš tai laimėjo Mažeikiai antrą lygą, pirmoje lygoje trečią vietą ir 2 sezonams mes sugrįžom į. Tai to laikmečio Kalviai iš tikrųjų buvo Mažeikių sporto centras. Mažeikių verslininkai sugalvojo, kad reikia kurti tokią įstaigą, kuri remtų krepšinį ir futbolą. Ir tas projektas, sakykime, tas, kad to išvadai dar į tą projektą, sakykime, europinių lėšų buvo įvilktas ir tas stadionas ir mes turim šiai dienai dar ir tą aikštę. Gaila, komandos nėra. Vėliau atsirado atmosfera. Sakot, 2012 metais ar ne vėl toksai savotiškas atgimimas. Tai tas, tarkim, verslo požiūris į futbolą, kaip jisai išliko, ar vėlgi keičiasi su metais, su valdžių kaitom, su dar kažkom? Aš galbūt ne tai pasakiau, tai buvo 2010-2012 metai. 2012 metais sužlugo jo, sakykime, Mažeikių sporto centras ir Mažeikiai ir 2012 metų kovo pradžioje atsirado atmosfera. Be abejo, toks. Kai kažkas investuoja ir nutrūksta, kažkas galbūt tikėjęs, kad tai bus ilgalaikis projektas, kažkas kažkur tai nepasiteisino. Ir to naujo projekto dalis, sakykime, aš esu, ar dar kiti asmenys, kurie įkūrė atmosferą ir tu vėl nori kažkokį padaryti atgimimą ir tu vaikštai tiesioginę tą žodžio prasme. Ištiesęs delną, tai vis tiek lieka tokie kartais, jo. Ir vėl jūs, ar ką, ar išeis, ar ne, ar pavyks, ar nepavyks, tai, bet ilgainiui, kai tu vėl intensyviai, nuosekliai, kryptingai eini vėl to pasirinktų keliu, tai žmonės pamato, kad tai įmanoma vėl. Šiaip Mažeikiai futbolo miestas, mes pasirinkom atmosferos vardą, ne šiaip savo. Tai 77 ir 79 metų Lietuvos čempionų. Tarp kitko, visiškai neseniai, čia. Tai žodžiu, Romar tapo, dabar vadinasi atmosfera, galima taip drąsiai sakyti. Taip. Dabar visiškai neseniai atmosfera šventės savo 50 metų jubiliejų. Ja. Tai va, tai.
Žodžiu, gilios tradicijos, sena istorija, ar ne, kitaip tariant. Jo, puikia istorija. Kaip Lietuvos futbolo federacija, tos kitos atitinkamos organizacijos, miesto valdžia, nežinau, dar kas įmanoma, kokį dėmesį jums rodo Mažeikių futbolui? Ar deramą dėmesį? Na, investicija futbolo federacijos šitą dirbtinę dangą jau, jo, sakykim taip. Jau investicija. Naujoji futbolo federacija, sakykim, negali sakyti, kad skriaudžia, jo, futbolininkus. Licenzijavimo procesai, sertifikavimo procesai, tu tik tai mokėk suktis, siek aukštesnių tikslų, projektai įvairiausi. Tai, sakykim, tas laikmetis, kai buvo pandemija, žodžiu, rėmimas ne tik iš futbolo federacijos, bet iš UEFA ir FIFA dotacijos ir panašiai, tai, nu, sakyčiau, visai tokie sėkmingi rėmimai. O iš kitos pusės, nu, Lietuvos futbolo federacija negali jo remti visiškai 100%, ten, sakykim, klubų, klubelio ar panašiai. Tai, nu, reikia rodyti rezultatą. Bet dabartinė miesto valdžia jums suteikia deramą dėmesį, ar taip, kaip sakoma, žiūri galbūt pro pirštus? Toks provokuojantis klausimas. Dabartinė miesto valdžia, aš nežinau, kiek dabar, tai dabartiniai mūsų miesto valdžiai geras pusmetis turbūt. Tai galbūt pastumti ant dabartinės miesto valdžios, kad jūs kažko tai nedavėte ar panašiai, būtų visiškai neetiška. Tai, bet jeigu paėmus nuo 2012 metų, kai gyvuoja atmosfera, nu, tos, sakykim, tie rėmimai tokie ne to, kad kuklus, bet gerėjantis. Jo, jie gerėjantis. Kaip sakoma, viskas į priekį. Na, aš taip galvoju. Ko reikėtų, jūsų manimų, vis tiek esat šitos sporto šakos profesionalas, ko reikėtų, kad, kaip sakoma, būtų daugiau tų talentų, kurie žibėtų Mažeikių futbole ir, kaip sakoma, atsirastų naujosios žvaigždės, galbūt netgi tarptautinio mastu? Oi, dabar, jeigu pradėsiu dabar vardinti, tai čia bus tai trumpai. Sąrašas. Trumpai irgi turbūt neišeis. Pagrindiniai 2 punktai. Ko reikėtų, tai pagrindinis tai, kad jau kažkokia nuo 2012 metų, kai įsikūręs klubas jau išliekamoji vertė, jo tuo atžvilgiu, visų atžvilgių. Miesto valdžiai, tėvam, verslui, jau jinai yra tokia sukurta kaip pridėtinė vertė, kad jau nuo 2012 metų, kai prasidėjo tas mūsų, sakykime, atgimimas, jau mūsų auklėtiniai jau atstovauja pirmą komandą. Jau jie grįžta po studijų ar dar kažką, ar tie jaunesni žaidėjai, kurie 11-okai, 12-okai, jau jie atstovauja pirmą komandą. Ko reikėtų? Tai be abejo, mes matom, kad ir centrinė aikštė renovuojama, ir žolės kokybė gera ir panašiai, tai jeigu aš pasakysiu taip, kaip kažkada pasakė vienas Lietuvos Respublikos valdžios atstovas, kad jūs mums atveškite jo Madrido Realą ir tada mes pastatysim stadioną jums, tai ne, tai čia toks, kaip čia pasakyti, ko reikėtų. Be abejo, jeigu paimtumėm infrastruktūrą, ir prie dabartinio laikmečio, kai mes turim labai daug vaikų, tai tų vaikų turbūt Mažeikiuose jau dabar kokius 300 su viršum. Ir mes jau nebetelpam į šitą stadioną. Tai ko reikėtų? Dar vienas reikėtų maniežą. Ir kadangi jau dabar šaltasis metų laikotarpis ir tie mažesnieji vaikai jau jie eina į sales. O salių Mažeikiuose pritaikytų žaisti futbolą nėra daug. O kadangi salių laikas irgi toks labai ribotas, tai jeigu lauke gali dirbti 1,5 valandos, tai salėje valandytę. Ir jau ne 4 kartus į savaitę, o 3. Ir tas meistriškumas, kurį pasieki žaisdamas, treniruodamasis lauke, jisai krenta. Tai reikėtų sąlygų jo. Administracinio pastato. Nežinau, ar mane kas nors išgirs. Bet aš tikrai neverkiu, aš tik tai viliuosi, kad galbūt kada nors atsiras tokios sąlygos, o
Be abejo, kantrybė žiauriai daug reikia. Čia futbolistai ne grybai ir jie taip greitai kaip miške jie neauga. O kartais dažniausiai tu nusivili, tu gauni kokį nors perliuką, tu pradedi jį čipinėti ir jisai daug žadantis ir panašiai, tačiau jisai ateina į tą brendimo laikotarpį ir kai pradeda jį supti įvairiausias pagundos ir dar kitokiausi išoriniai faktoriai, tu žiūri, kad tas perliukas nebenori pas tave, nebūtinai pas mane, aplamai jisai nebenori sportuoti, jį šaukia visiškai kitokie dalykai ir panašiai. Tai va, tokie nusivylimai įvairiausi, tai todėl aš sakau, kad mums reikia kantrybės labai daug. O šiaip, norisi kokybės, kad kokybė tai tokia, kad jau mūsų klubo ar šiaip Mažeikių miesto vaikai žaistų kuo aukštesnių lygių, kad jie dalyvautų aukšto lygio tarptautinėse turnyruose, kad žaistų kuo aukštesnio lygio varžybų ir tada gali tikėtis, kad tu išauginsi tam tikrą produktą, kurį pastatęs į lentyną kažkada ir ateis iš tos lentynos kažkas tai pasirinks. Tai aš kaip suprantu, atsakėt, kad jaunimas linkęs lankyti futbolą Mažeikiuose, ar ne? Jeigu tiek daug vaikų ir trūksta netgi salių. Taip, čia faktas. Čia tiesiog faktas. Nėra, kad bėga į krepšinį arba ten į kažkokias kitas sportas. Ne, ta rotacija bet kokiu atveju, jinai yra visada. Bet ir iš krepšinio ateina ir ten iš tinklinio ar dar kažką. Tai jie tuo laikotarpiu jie pasirenka. Po to iš tikrųjų, kas jie nori tokie būti. Ko jie mažiukai ir tėvai juos už rankyčių čia atveža ar vedžioja, tai jie daugeliu atveju priklausomi jie yra nuo tėvų. Bet po to jau, tie tokie, bet tai ne vien tik tai Mažeikiuose, tie faktoriai ar Lietuvoje. Kai mes išvažiuojame į kursus į užsienį, užsieniečiai irgi skundžiasi tuo tokiu nubirėjimu. Tačiau ten vaikų dar daugiau ir jų atitinkamas kiekis jų didesnis išlieka futbole negu pas mus. Tai visgi Lietuva daugiau krepšininkų šalis ar futbolininkų? Nežinau, be abejo, kaip čia pasakius, pavydu, be abejo, krepšininkai turi Žalgirį, kur ten nuostabiai chebra žaidžia ir ten, sakykime, be ne visa Lietuva važiuoja žiūrėti krepšinę. Galbūt kada nors iššaus koks nors, ar ten, sakykime, Vilniaus Žalgiriui nedaug trūko, kad iššautų į čempionų lygos grupių varžybas ir mes visi galėtumėm važiuoti jas stebėti tų rungtynių. Tai reikia Mažeikių miestui, sakykime, šiuo metu irgi reikėtų stiprios pirmos komandos, tai būtent vyrų. Manau, kad kada nors tai bus, kuri dabar iš antros lygos vėl grįš į pirmą ir galbūt kada nors iš pirmos lygos vėl grįš į A lygą. Tai čia, tai vėl tada jaunimas mato save ten. Tai tikėkimės taip ir bus. Svarbiausia, kad jie matytų save, aš irgi noriu ten žaisti ir noriu ten tobulėti ir galbūt gauti tokį atlyginimą, kaip ten gauna ar Madrido Realė, ar dar kažką tai. Tai aš to ir palinkėsiu jums. Tai ačiū labai. O kaip dabar jūsų akimis atrodo Mažeikiai, kokios likusios socialinės problemos, galbūt jaunimą kokios kamuojančios problemos? Vis tiek, dabartinė visiškai kita epocha, bet kitos ir problemos. Tai dabar? Taip, kaip dabar atrodo viskas. Aš nežinau, aš kaip esu kaip senjoras, tai aš nesigilinu, žiūriu savo gyvenimą, kad gyvenčiau normaliai, sėkmingai, tvarkingai ir sveikai. Ten... Bet vis tiek tenka išgirsti, kas vyksta. Aš nežinau dabar pagrindė, kas vyksta. Vyksta narkotikai. Vartojimas. Vartojimas narkotikų vyksta, jo. Narkotikai, kiekvieną kampą. Būna tikrina, kad net mokyklose tikrina, pavyzdžiui, prieš pertrauką patikrina mokyklą, visas tai yra pasiima tepinėlius nuo kiekvienos, nuo durų, nuo hidrankenų, ir paskui, kaip po pertrauką pasibaigia, po pertraukos patikrina visur narkotikinių pėdsakų randa. Net Mažeikiuose? Net Mažeikiuose. Žiauru? Taip. Net Mažeikiuose. Ne tik Mažeikiuose aš turiu minėti, bet visus, čia buvo tikrinta, tokie eksperimentai buvo pravesti, aš kaip girdėjau, kitos rajonuose. Tai ką mes galim kalbėti? Taip.
mes galim kalbėti. Jis sako, kad policijos pareigūnų yra sunku išaiškinti kažko, kur yra tie šaltiniai, iš kur pareina narkotikai. O tie, kurie perka, pavyzdžiui, aišku, labai norint galima, aišku, sužinoti, iš kur kas kame. Žiūrėkit dabar kaip šitą čigonų taborą išardė. Dabar policijos pareigūnai žinodavo, kurie vietoj, kurie visas tas centras buvo. O dabar po visą Vilnių. Dar baisiau. Dar baisiau jo. Taip, kad Mažeikiuose irgi. Viskas anksčiau atvirai plaukė iš Ispanijos. Rūkamasis tas visas. Rūkė, marihuana, ką ten, aš nežinau. Savo gyvenime nesunaudojęs. Tai va. O kaip, jūsų akimis vis tiek, kaip buvę pareigūnai, šiek tiek pasidomit, kas dabar vyksta, ne, kom kas kvėpuoja. Ar Mažeikiuose šiandien saugu gyventi? Ramu? Policijos yra žymiai mažiau negu tada, kai tais laikais, bet galim sakyti, kad saugų Mažeikiuose yra. Nėra tokių jau ten rimtų grupuočių, kiek aš žinau. Daugiau yra piniginiai klausimai, yra naudojami kitokie būdai. Tai apgavystės, elektronikos naudojant srityje. O taip gatvėse galim sakyti, kad yra saugu. Jau palyginti taip su kitais miestais. Nors darbuotojų yra žymiai mažiau, yra keletą tik tai ekipažo dirba, bet užtenka, mano manymu, kol kas. Nejaučiat kažkokių grėsmių didelių? Čia grėsmės buvo kaip visur, kad čia užminuoti tie darželiai, užminuotas mokyklos. Elektroninės grėsmės. Elektroninės grėsmės. Bet realių fizinių, tai taip kaip ir viskas. Kol kas, ačiū Dievui, nesimatė tokių dalykų, nevyksta.